Moshe Kulbakas. Vilnius, poema. Pirmas. Su talesu vaikšto kažkas tavo mūrais. Naktį liūdėdamas vienišas būdi mieste. Įsiklauso. Seni pereinami kiemai ir šventyklos. Aidi lyg apdulkėjus užkimus širdis. Tu esi psalmynas iš geležės ir iš molio. Kiekviena siena melodija, kiekvienas akmuo malda. Kai liesime į sieną į kabališkas gatves ir iškyla tavo stingdantis nuogas grožis. Liūdėsys tavo džiaugsmas, bosų gilių džiugesys, choro dermei, tavo šventės budynės. Ir tavo paguoda, spinduliuojantis skurdas, lyg priemiestį vasaros tylus ūkai. Tu esi Lietuvon įstatytas tamsus talismanas, apipintas kerpėm ir samanom pilkom. Kiekvienas siena pergamentas, kiekvienas akmuo šventas raštas. Išdėlioti mišlingai ir praskleisti nakčia, kai ant senos sinagogos sustyręs vandens nešėjas, stovi ir barzdą užvertę skaičiuoja žvaigždės. Penktas. Tu esi Lietuvon įstatytas tamsus talismanas. Ir žmonių pavidalai vos matos tavo gelmei. Tolimoj properšoj, balti spindintys gaonai, pastangų nuglūdinti kaulai, smailus tvirti. Plieninio bundisto raudoni karšti marškinėliai, pažila Bergsona, skubantis mėlynas mokinys ir jidiš kalba. Ažalo lapų vainikas ant šventiškai kasdienių vartų miestan. Pilkšvi jidiš, tai spindesys primerktuose languose. Tai aš kaip kalėvis prie šulinio pakelėje sėdžiu ir jos šiurkščių garsų klausausi. O gal tai kraujas taip garsiai kunkuliuoja manyje. Aš miestas esu. Tūkstančiai durų į pasaulį, į apskretusią šaltą mėlynę, stogai virš stogų. Aš pajuodus liepsna, godžiai laižantį sienas ir svetur žėruojantį aštrioje litvako akyje. Aš pilkuma, aš pajuodus liepsna, aš miestas.